Man labiausiai patikusi mintis buvo, kad motinystė yra indėlis į moters grožį. Tai didelis yra žmogus, pasižymintis kilniais tikslais ir gebėtis pasiaukoti dėl kitų. Ir žodžiu, šioje akademijoje labai giliname savo žinias apie riterius. Ir manau, vaikinams tai buvo tikra kelionė per visą tą seną į pasaulį. Jie pasiėmė daugybę žinių. Ir merginams. Ir merginams, bet ypatingai vaikinams, nes jie žinos, kaip būti riteriais ir kaip sužavėti merginas. Ir jie rūpinasi. Taip. Reikia niekada nuleisti rankų ir tikėti Dievu. Taigi, kaip tik šiandien aš išmokau, jog reikia siekti savo svajonės, reikia nesipykti su savo tėvais ir bandyti su jais rast bendrą kompromisą ir nesipykti su jais. Aš tai išmokau, kad reikia nenuleisti kartelės ir ieškoti riterio ir šiaip įkvėpti vaikinus tapti riteriais. Nes, na, iš tikrųjų, labai, kaip ir supratau, kad yra labai sumenkęs tas vyriškumo toks, nežinau net. Turiu meni, kad vaikinai mano, kad jiems visai nenaudinga būti riteriais. Bet iš tikrųjų tai merginoms taip patinka. Ir tada taip pačiaisti. Ne tik man, visoms merginoms. Ir supratau, kad nu, iš tikrųjų riteriai yra tie vyrai, kurių reikia siekti damoms. Ir turiu meni, tai yra, turėtų būti kiekvieno vyro ir kaip ir siekimas ir tada merginos turi taip pat padėti.